pirmąjį Lietuvos vyrų tinklinio čempionato savaitgalį du pralaimėjimus patyrė praėjusių metų čempionai Vilniaus Flamingo Voliai sporto mokyklos Tauras tinklininkai. Vilniečiai 1-3 nusileido savo varžovams praėjusių metų finale Kelmės Antyvio Etovio ekipai ir tokiu pat rezultatu kitai sostinės komandai Ąžuolas. Kelmės tinklininkai įveikė Vilniaus Gedimino technikos ir Mykolo Riomerio universitetų jungtinę komandą su 6 taškais po 2 rungtynių tapo vienvaldžiais lyderiais. Po 2 pergalės iškovojo ir Šiaulių Elgos Starto bei Vilniaus Ąžuolo komandos. Abi šios komandos tik minimalią persvarą 3-2 nugalėjo Panevėžio naujosios Aglonos tinklininkus. Už pergalę 3-2 nugalėtojams skiriami 2 taškai, tad po 2 turų Elgos Startas ir Ąžuolas turi po 5 taškus. 2 taškus surinko abu kartus pralaimėję panevėžiečiai. O Vilniaus Flamingo Voliai sporto mokyklos Tauras ir jungtinė universitetų komanda taškų neturi. Atkaklę tarpusavio dvikovą čempionatą pradėję Šiaulių ir Panevėžio komandų treneriai vienu balsu tvirtina, kad šių metų pirmenybės tapo dar labiau nenuspėjamos. Tad pasakyti, kurios komandos kovos dėl apdovanojimų, čempionatui tik prasidėjus gan nelengva. Šis čempionatas gana įdomus, kadangi aukščiausiai lygoje liko 6 komandos, 2 atkrito, tai likusių komandų žaidėjai pasiskirstė į tų 6 komandų sudėtį. Manau, kad šiemet tapo favoritu bus kaip ir praeitais metais Kelmės komanda, taip pat Vilniaus komanda. Manau, kad konkurenciją sudarysim tiem komandom, būtent ir Šiaulių Elgos Starto komanda. O kas papuls į ketvertą, sunku yra pasakyti, parodys tik laikas. Sunku pasakyti, kadangi auklėtiniai, kai nedalyvauja, sustiprėjo Ąžuolas. Ir sunku pasakyti, kas kaip sužais. Ir Kelmės komanda stipri, ir Vilniaus VGTU MRU komanda jauna aukšta perspektyvi, taip kad komandos apylygė, sakyčiau, kas rimčiau suloš, kas labiau pasistengs, mažiau klaidų darys, gal tie ir dalyvaus finale. Išyro ne tik Vilniaus Oklihemos komanda. Čempionate dėl finansinių aplinkybių nebedalyvaus ir Lietuvos jaunių rinktinė, kurią išlaikė Lietuvos tinklinio federacija. Be to buvo pakeista pirmenybių sistema. Siekiant sumažinti čempionato dalyvių išlaidas, šį sezoną ekipos žais ne 3 ratus kaip praėjusiais metais, o tik 2.